pasižiūrėkit, dėl ko buvo skandalas, gerbiami žiūrovai. Sveiki, va ką tik matom ateina Seimo pirmininkė, prezidentė, kuri ir paskelbs dabar rezultatus. Ar iš kokio balsų persvara išrinkta, ar neišrinkta Uršulė von der Leyen komisijos pirmininkė. Štai matom ir pati Uršulė atsėdus, pasėdęs, juos gal nufilmuoti negaliu iš šono, matot kiek žurnalistų. Taigi laukime rezultatų. Nu, matom, džiaugsmas yra didelis, išrinkta, rezultato lentoj nerodo, bet man to greitai pamatysim rezultatą ir lentoje. Va, valdantieji labai džiaugiasi, kad Uršulė išrinko Europos komisijos pirmininkę. Va, su gėlėm, su puokštėm sveikina. Tai nelabai didelė persvara, bet išrinko ir eis antrą kadenciją. Taigi, gal labai mums džiaugtis ir nėra ko. Taip, dabar sakysime žodį. Na štai, va tokia istorija ir pilna filmuotojų. Puikus reportažas. Nu, čia tu nevertink, tu Petro esi žmogus, tai aš įvertinsiu. Aš iš tikrųjų pasižiūrėjau, galvojau, ką ten Petra šokinėjo, gal apsirengė kaip nors, gal. Aš jau su baime ieškojau, vat, paprašiau atsiųsti tą visą laiką. Bet čia yra, mes iš tikrųjų pamatėm labai paprastą dalyką. Skelbiamas balsavimų rezultatas, von der Leyen laukia ir kaip jinai apsidžiaugė tas momentas, jos apsidžiaugimo, jinai gavo didesnį palaikymą, tarp kitko, negu pirmą kartą, kai buvo renkama. Ir Petras tą gražiai komentuodamas nufilmavo. Taigi, čia jokių dalykų nėra, bet šita von der Juknevičienė, pavyzdžiui, jinai, va čia yra jo, iš jos Facebooko irgi, jinai ten filmuojasi ir fotografuojasi su von der Leyen. Ir Kubilius ją filmuoja ir fotografuoja. Ir mes čia, nu, pasižiūrėkit, kaip jinai save vaizduoja. Jinai daug kadrų, čia yra dirbama, iš tikrųjų vaizduojama ta artimas santykis, tos beveik nieko neveikiančios komjaunuolės, buvusios sovietmečių, labai aršios komjaunuolės. Tas gal jas jungia šiek tiek su von der Leyen, bet tas glaudus bendradarbiavimas Juknevičienės su von der Leyen, jisai pabrėžiamas vo tomis nuotraukomis. Bet kainai, o jūs Patrai supratote, kainai gero Lietuvai parnešė iš to, va, tikrai va, glebėšiuosi, vadinasi, gali Lietuvai ką nors parnešti. Bet mes turime rezultatą, kad Europos komisijai, iš Europos komisijos mes nesam gavę didžiosios dalies RRF pinigų, apie milijardą, kiek ten, milijardas, pusantro milijardo nepaimta. Ir mes Europos komisija dabar į teismą padavė. Tai va, kaip jie panaudoja savo glaudžius ryšius su von der Leyen? Jūs supratote, konservatoriai? Tai, žiūrėkit, supratau, tai tikrai jie ką galėtų padaryti. Tai, būdami dar valdančiai daugumoje, tikrai labai daug galėtų padaryti, bet jie nedaro, nu, kai sako, aptukia geram gyvenime ir ramiai gyvena. Žiūrėkit dabar, žinot, ką išmokė Europos parlamentą Juknevičienė, ką aš pastebėjau. Žiūrėkit, tikrai kritikavo, daug kritikos, labai buvo von der Leyen, susilaukė labai aršios kritikos ir dėl genderizmo propagavimo ir panašiai, tikrai labai aštrios kritikos. Bet žinot, kokia iš konservatorių retorika, atsakymas į tą kritiką. Sako, jeigu jūs kritikuojat von der Leyen, jūs kritikuojat vien Europą ir jūs esat draugai Putino. Nu, išmokė šito, man atrodo, šitą frazę, tai man atrodo, čia Juknevičienės yra indėlis, kad išmokytų visus. Jeigu tu nesu Juknevičienė, nors jis buvusi komjaunuolė, kaip Naglis sakė, tu su Putinu. Tai jie anksčiau buvo sovietmečių visi putinistai. Tai va, ta retorika mane taip nustebino, kad aš tikrai pateiksiu ir tą vieną kitą pasisakymą, kaip jie atsakinėja kritikam, kad jūs rusų agentai, viskas. Kito argumento nėra. Nu, jūs nustepsit. Pamatysit, atrodo, kad kartoja tą retoriką, kas yra Lietuvoj ir Europoj. Va, atsikerta tik šitaip. Nėra kito atsikirtimo, kitų kažkokių motyvacijų. Tai
Dar vieną dalyką aš noriu pasakyti, žiūrėkit, dėl Fenderlein. Taip pat grupė europarlamentarų prašė, kad būtų atidėtas šitas siūlymas, užregistravo oficialų siūlymą, nes pradėtas dėl jos tyrimus. Jis pripažinta kalta ir sako, rudenį galbūt jau paaiškės, ar jinai gali į tas pareigas ar ne. Ir tada sako, balsuosim rudenį susirinkę sesijoje. Bet konservatoriai balsuodami savo balsais atmetė von der Leyen šitą tą pasiūlymą, kad atidėti, kol išaiškės tie procesai, dėl ko ją kaltina ryšiais su Pfizer'o kompanija, gal su kitom, kur vienu žodžiu ten milijardinė suma svardina, kur buvo užsakyta galimai nereikalingi kiekiai už milijardinės net sumas Europai. Tai, man atrodo, čia labai tikrai didelis kaltinimas, bet jiem niekas nesvarbu, jie vis tiek tą klausimą atmetė. Ir va tų dalykų mes nepamatysim niekada per mūsų vadinamą nepriklausomą žiniasklaidą, tų argumentų, bet aš visas laikas stengsiuosi objektyviai pateikti tas kalbas, jos nėra ilgios, po porą minučių tikrai neprailgs prakalbėti ir, pavyzdžiui, balsavimo rezultatus. Taigi, iš tikrųjų, aš tau pasakysiu, Rūta, įdomu Europos parlamente ir pažiūrėsiu, man atrodo, kad tų iniciatyvų pareikšiu ir daugiau. Aš esu iškėliau klausimą, kadangi jau sesija baigėsi, bet iškėliau klausimą Europos parlamente ir kitą, kad kadangi aš pasakiau, kad esu Trumpo štabo vadovas Lietuvoje, tai gal mes įsteigsim Trumpo bičiulių grupę Europos parlamente. Pažiūrėsim tą iniciatyvą. Tai yra tas iniciatyvas galėtų reikšti. Bet dabar, kiek aš aiškinausi dar, ir mano frakcija aiškinosi, kad dabar jau uždraudė kažkokias tai grupas steigti, bičiulių palaikančių ten Ukrainą ar kokio, aš nežinau, ar yra, dar įsiaiškinti. Nu, nebuvo rūta laiko, supratum. Bet tikrai, jeigu yra kažkokia grupė palaikanti Ukrainą ir panašiai, aš irgi ją palaikau Ukrainą, kaip ir tu. Bet aš dar vieną detalę, vat, tikrai pasakysiu, vat, tai, ko nežinot visi. Žiūrėkit, be bejonės išdalina, kadangi labai, ten labai greitai balsavimai. Ten ir rankų pakelimų balsuoja sekundės paklausimas. Nesuspėjai sužiūrėti, turi labai atidžiai žiūrėti darbotvarkę, kad tu žinotum, už kokį klausimą balsuoji. Aš po to net peržiūrėjau, bet kai rankų pakelimų, tai ten nieko ten net neskaičiuoja. Pakėlė A dauguma, A dauguma. Bet yra ir balsavimas nuo kropkė. Tai be bejonės, aš, vat, kokią detalę aš pasakysiu. Gavom iš frakcijos tokį nurodymą, pasiūlymą, kaip balsuoti. Vienu ir kitu klausimu, čia dėl rezoliucijos palaikant Ukrainą. Ir paskui parašyta, gerbimieji europarlamentarai, tai čia tik mūsų rekomendacija, tačiau balsuokite pagal savo sąžinę, kaip jums atrodo. Ir tai, sako, jokios problemos nebus. Žinoma, buvo pas mus, kurie ten pataisas teikė dėl Ukrainos ir panašiai švelnino. Aš nesuspėjau įsigilinti, buvo gal ir gerų pataisų, bet aš visas prieš mūsų frakcijos irgi siūlymus balsavau ir balsavau bendrai už rezoliuciją, kad negalėčiau, kai sako, manęs apkaltinti, kad aš jau pakeičiau prieš Ukrainą, nes mūsų frakcija visa kaltina, kad jinai proputiniška. O Jėzų, ten yra baisiausiai, o bet jinai demokratiškiausia. Ten niekas tau rankų nelaužo. Tu nori, kaip nori, tu balsuok. Jie matė mano frakcijos pirmininkas visi, Renė mano balsavimus, atei pasveikino labai gerai, sako, balsuok visada taip, kaip tau atrodo. Tai va tas dalykas labai svarbus. Ir sako, kodėl rinkėsi, už tai, kad čia yra demokratija, kad tau nelaužo rankų, kad tu negali neturėti prie save. Tai va tie dalykai tikrai man patiko ir didelė dalimi klausimų mes sutarsim. Ir ten nebus kokių klausimų, nu, gal Ukrainos klausimus, ir tai nėra iš principo tokie, kad ten nefinansuotų, kad okupuotų Ukrainą ar panašiai. Nu, viena kita tokia smulkmė pataisimai, bet iš principo yra pritarimas.